Sveiki! Šiandien susitinkame inovatyvios dietologijos centre Vilniuje, labai gražioje ir geroje klinikoje. Ir kaip nebūtų netikėta, joje aš kalbinsiu gydytoją dietologą, Edvardą Grišiną. Sveiki, Algė, tai kaip ir pristatėte, Edvardas Grišinas, gydytojas dietologas. Ilgesnę savo gyvenimo dalį tikriausiai kažkaip domiuosi tą mytybą ir kaip ta mytyba yra susijusi su mūsų sveikata ir kažkaip taip nuėjo visi žingsniai, kad nenuėjau galbūt kažkokia kitokia linkme, bet pasirinkau dietologiją, baigiau medicinos mokslus ir dabar irgi esu čia ir kalbu su jumis. Smagu. O klausimų mes šiandien turim daug ir jie visi bus susiję su jūsų kasdienė praktika. To, kas nutinka, ištinka arba būna neaišku ir ko mūsų visi klausinėja. Tai, pirmasis klausimas. Iš kur ta gausi B vitaminų grupė atsiranda kūne? Kaip jie patenka? Tai yra medžiagos, kurios yra esminės ir nepakeičiamos. Taip, tai reiškia, jau mes turime kažkaip susimastyti, kad galbūt mūsų organizmas pats negeba jų pagaminti, kaip pavyzdžiui, kaip mes galim sakyti apie vitaminą D kokį, taip, kur mes žinom, kad odoje jis vis tiek, jo pradžia prasideda ir mūsų organizmas gali, nors kažkiek jo tikrai pagaminti. Su B grupės vitaminais yra kur kas sunkiau, kad ir tam tikri B grupės vitaminai gali mažų procentų pasigaminti mūsų organizme, kaip pavyzdžiui, tas pats niacinas iš triptofano gali gamintis amino rūgšties, bet tik 2% efektyvumu, kas tikrai yra neefektyvu, žiūrint į poreikius organizmo, tai vis dėlto didžiausia dalis B grupės vitamino ateina pas mus iš gamtos, iš augalų ir iš gyvūninės kilmės maisto produktų. Tai reiškia, ką suvalgom, tą turim. Dažniausiai yra taip, ką suvalgome, tą ir turime. Labai priklausome nuo to, ką suvalgom. Ir ką ta visa grupė veikia? Suvalgėm, kas ten toliau? Tai vėlgi, B grupės vitaminai, jų yra tikrai ne vienas. Taip, tai mes turime B1, mes turime B2, B3, kiek čia gaunasi, 7 ar 8 vitaminai pas mus gaunasi. Taip, tai jų yra tikrai daug ir jų funkcijos yra, pirmas dalykas, persipinusios viena su kita ir taip jų tikrai yra labai daug. Mes negalim sakyti, kad jie visi yra atsakingi tik už gerą virškinimą. Ne, jie yra labai svarbus mūsų imuniniai sistemai, jie yra labai svarbus mūsų hormonų gamybai, neurotransmiterių gamybai, tikslingam virškinimo procesų funkcionavimui. Jie labai svarbus mūsų centrinės nervų sistemos veiklai, taip ir mūsų kraujo kūnelių gamybai. Labai daug funkcijų atlieka, iš tikrųjų jos, kaip sakau, yra persipinusios tarpusavę. Tam tikri vitaminai turi eiti greta vienas kito, kad funkcionuotų. Mes žinom, kad vėlgi ta pati, pavyzdžiui, paimkime kažkokias pagrindinės problemas, kaip anemija. Taip mes galim kalbėti apie vitaminą B9, vitaminą B12, bet taip pat turime žinoti apie vitaminą B2, B6, pavyzdžiui, kurie taip pat dalyvauja hemosintezė, kaip pavyzdys. Vėlgi, prie ko aš vedu, kad funkcijų yra labai daug. Taip, todėl ir jie yra tokie svarbus, iš tikrųjų, jeigu mes kalbėtume apie juos, nes tikrai be jų mūsų organizmas negalėtų tikslingai funkcionuoti. Tai reiškia, jų trūkumas tikrai turėtų pasiekmes. Dažnu atveju, jeigu jis yra nekompensuojamas, taip, tos pasiekmes išlystų anksčiau ir vėliau. Tai vis tiek mes turim suprasti, kad organizmas turi tam tikrą baseiną atsargų, kiekvieno elemento ir medžiagos ir galbūt pradžioje, kad mes ir, pavyzdžiui, kaip sausis, taip, dažniausiai taip, sausis tai yra augalinės kilmės, taip sakant, mėnuo, galima sakyti, labai populiarus sausis, sakant, atsisakyti gyvūninės kilmės maisto ir pereiti ant augalinės kilmės, iš esmės, maisto produktų. Ir mes galim sakyti, kad tai galbūt mes visi anemija susirgsim per sausį, bet taip nebus. Mūsų organizmas tikrai yra protinga būtybė ir turi, kaip sakau, atsargas visų mikroelementų ir vitaminų ir taip greitai nepasireikštų galbūt tą jau visą kliniką, bet jau kažkur kažkoks trūkumas pasireikštų kompensacijos. Tai reiškia, vėlgi mes turim suprasti, kad ir kaip mes paimsime, pavyzdžiui, folio rūgštį, vitaminą B9, taip, jinai yra labai svarbi ir mūsų centrinės nervų sistemos funkcionavimui, DNR sintezė labai svarbi ir, pavyzdžiui, tam pačiam, taip sakant, hemoglobino formavimus. Ir mes galime galvoti taip, kad jeigu, pavyzdžiui, didesnis bus poreikis organizmo hemoglobino gamybai, tai galbūt kitos sritis nukentės, tai reiškia kompensacija vyks. Ir mes negalim taip tiesiogiai pasakyti, kad iš karto mes pamatysim visą puokštę būtent klinikos, bet ilgainiui tai gali vėlgi pasireikšti.
Tai reiškia persiskirstis pagal poreikį, ne? Nu, pavyzdžiui, daugiau reikia vienai veiklai, pavyzdžiui, kraujo gamybai. Taip. Tas persiskirstimas, tikriausiai mes čia spekuliuoti galim, ar tikrai tai persiskirsto, aš manau, dar daug kas yra nežinoma apie žmogaus organizmą ir kaip persiskirsto ten visi vitaminai, todėl nenoriu sakyti vienos savo teorijos, kaip tai vyksta, bet kažkas panašaus tikrai turi būti, nes dažniausiai taip ir būna, kad pirma viena sritis nukenčia, po to kita pradeda kentėti. Supratau. Gerai, tada, jeigu jau žmogus nusprendžia, kad jam tikėtina, kad reikia pasipildyti ir vartoti B grupės vitaminų, ir jisai planuoja pasitarti ten su specialistu, bet jau kaip jam susiorientuoti, kokie asmeniniai sveikatos ypatumai ar kažkokios tai polinkiai, savybės, gyvensena rodo, kad jam vienų ar kitų reikėtų. Klinika vėlgi tikrai gali būti labai plati. Taip, jeigu mes tokius dalykus jaučiamus, tikriausiai apie tokius jaučiamus dalykus kalbėtume, tai vėlgi tai gali būti ir nuovargis, tai gali būti polinkis į depresiją kaip pavyzdys, taip, tai gali būti silpnumas, šalčio pojūtis, taip, miego sutrikimai, viskas tai gali būti siejama su B grupės vitaminais. B grupės vitaminai tai yra viena iš tų pirmų priemonių, kurios galima imtis siekiant prevencijos vieno ar kito sutrikimo, vieno ar kito neigiamo pojūčio, nes vėlgi jie yra labai plataus spektro poveikio, galima sakyti. Todėl kartais tik papildžius B grupės vitaminų, nors kažkiek susijęs būtent su ta simptomatika, jau galime gauti gerų rezultatų, pavyzdžiui, neskiriant iš karto jau, pavyzdžiui, pagrindinės medžiagos, kuri yra atsakinga ten už kokių hormonų gamybą, arba pačio hormono neskiriant, bet duodant medžiagų, iš kurių hormonai gamintųsi, kaip pavyzdys. Taip, tai todėl vėlgi kartais tas tikslumas yra toks labiau nuspėjimas, mes galim atlikti kraujo tyrimus, jeigu jau taip mes kalbėsim, vėlgi dažniausiai, aišku, yra atliekami tokie pagrindiniai kraujo tyrimai kaip ir vitamino B1, B9, B12 ir vėlgi jie yra labai reliatyvūs, kiek jie gali parodyti, kas pas mus yra kraujo, kas ląstelė, vėlgi čia irgi toks debatų klausimas ir apie tai daug galima kalbėti, kokius žymenis reikėtų tirti. Bet vėlgi, tam tikrus tyrimus tikrai, tam tikrus vitaminus mes galime ištirti ir privalėtume tai padaryti prieš imdamisi papildų vartojimo. Daug kas galėtų pasakyti, kad gerai, taigi B grupės vitaminai yra vandenyje tirpus, tai pertekliaus tikrai negali būti, vėlgi viskas pasišalins iš mūsų organizmo automatiškai. Taip, dalinai tai yra tiesa, jie tikrai pasišalina ir čia yra geroji, manyčiau, savybė, bet vėlgi perdozavimas irgi galimas, kuris gali grėsti ir viduriavimu, ir sumišimu, ir kita su centrinė nervų sistema taip pat susijusi simptomatika. Todėl vėlgi turime atsakingai ir į juos žiūrėti, žinant taip pat tokį dalyką, kad pavyzdžiui irgi B grupės vitaminai gali turėti sąveikos ir su kitais vitaminais arba taip pat ir su vaistais, taip, kur jie gali slopinti ir tam tikrų vaistų poveikį arba atvirkščiai jį sustiprinti. Ir tie patys tam tikri vaistai gali slopinti B grupės vitaminų įsisavinimą. Pavyzdžiui, vėlgi antro tipo cukrinis diabetas. Mes žinom, kad labai dažnai B grupės vitaminai rekomenduojami vengiant neuropatijų pasireiškimą. Bet nežinom, kad metforminas gali turėti įtakos tam pačiam B12 vitaminui ir slopinti jo įsisavinimą kaip pavyzdys. Taip ir tie patys, pavyzdžiui, vaistai nuo epilepsijos, vaistai, kurie yra skiriami gydyti onkologinės ligas, kaip tas pats metotreksatas, taip, kuris turi sąsajų su B grupės vitaminais, taip, antiepileptiniai vaistai. Uždegiminių žarnų lygų gydymui skirti vaistai, visi jie gali turėti sąsajos ir sąveikos su B grupės vitaminais, todėl vėlgi prieš vartojant net B grupės vitaminus reiktų pasikonsultuoti su gydytoju arba specialistu. Edvardai, o kokios moterim dažnesnės situacijos, kai joms verta pamastyti apie B grupės vitaminų vartojimą papildų formą, pasipildymą? Tai pirmas dalykas tai yra tikriausiai tokia specifikacija pas moteris, tai yra tai, kad pavyzdžiui, moteris yra šiek tiek jautresnės neurotransmiterių deficitui negu yra vyrai, todėl pavyzdžiui, vėlgi galvos skausmai tie patys, taip, tai ta pati migrena, taip, arba pavyzdžiui, moteris, kurioms skirta yra dėl menopauzės pakaitinio hormonų terapija, turėtų pagalvoti apie taip pat B grupės vitaminus ir pasikonsultuoti dėl jų vartojimų su
juos gydančiais specialistais. O kontraceptikai tada, nes sudėtis panašiai kaip pakaitinė hormonų terapija. Taip pat ir tie patys kontraceptikai, tą ir turėjau omeny, kad vėlgi ir būtent kontraceptikų vartojimas reikalauja irgi pirmo vietą rutiniškai kraujo tyrimus daryti, žiūrėti būtent ar netrūksta mums B grupės vitaminų ir esant poreikiui, taip pat profilaktinės dozės tikrai yra rekomenduojamas, nes nieko blogo tikrai nebus. Edvardai, ką Jūs manot apie B5 pantoteno rūgšties reklamą kaip nuostabaus preparato odai, plaukam, grožiui, tokį pažadą? Jeigu mes žiūrėsime mokslinius tyrimus ir patį tikslingumą B5 vitamino, tai tikriausiai galėtume sutikti, kad vėlgi jis turi naudos mūsų plaukams ir odai. Vėlgi džiaugiuosi, kad kol kas ant plaukų pantenolių nieks netepa. Vis dėlto tai senas geras pantenolis, turime suprasti, tai žmonėms, jeigu buitiškiau mes pasakytume, ką reiškia vitaminas B5, tik aišku, ten yra redukuota forma, tai tikriausiai iš karto būtų aišku, kad taip, jis iki šiol visada buvo naudojamas, kai yra žaizdas, jis yra rekomenduojamas ir tepamas ant žaizdų, kad tą gijimą paspartinti. Vėlgi, poveikis jo tikrai yra ir mes čia galime atrasti irgi naudą ir mūsų plaukams, bet vėlgi aš manau, kad su B5 grupės vitaminų ir kalbant apie jo poreikį žmogaus organizmui, mes tikrai galim pilnavertiškai aprūpinti su maistu. Aha, o kokio tada to maisto reikėtų? Vėlgi, B grupės vitaminai yra tikrai paplitę, jeigu mes kalbėsim apie jų kiekius tiek augalinis, tiek gyvūninės kilmės maisto produktuose. O čia galbūt yra ta geroji dalis, nes ar žmogus būtų žaliavalgis, ar žmogus būtų grynas mėsaėdis, aš manau, kad jis tikrai galėtų didesnį dalį B grupės vitaminų surinkti. Gera žinia. Dėkui. Na ir dabar ateinam prie šių laikų tokio, hito, kaip sakom. Tai yra prie B3 šeimos ir ten tie visi broliai, pusbroliai, niacinas, niacinamidas, nikotinamido ribozidas ir garsusis NAD+. Kaip su jais? Kam jie dera, o kam jie, nebūtini? Taip, tai aišku, jeigu jau mes kalbėsim apie niaciną, tai vėlgi jo poveikis tikrai yra labai platus. Mes žinome, kad vėlgi iš niacino pas mus gaminasi būtent minėta molekulė NAD+, kai yra vienas pagrindinių kofermentų kiekvienai ląstelei, jinai yra atsakinga už gyvybingumą, funkcionavimą ląstelės. Ir mes taip pat žinom, kad su amžiumi šio kofermento mažėja ir mes privalome pasirūpinti atsargomis būtent pačių niacino, nors būtent tų pagrindinių statybinių medžiagų, kurios reikalingos, kad NAD+ gamintųsi. Taip, vėlgi taip pat dar vienas dalykas, taip pat tų pačių receptorių tam niacinui yra pas mus ir imuninės sistemos, imuniniai pačioje sistemoje, taip pat ir riebalinėme audinyje yra niacino receptorių, čia mes galime kalbėti apie visiems žmonėms tikriausiai džiaugsmą suteikiantį poveikį, tai riebalus deginantį poveikį, pavadinkime taip. Ir čia niacinas taip pat gali būti naudingas ir yra tam tikrų rekomendacijų, kad tos didesnės dozės niacino gali padėti mažinti riebalinį audinį. Yra tik ta neigiamoji pusė, kad būtent tie receptoriai, kurie yra odoje, gali tokį perteklinį karščio pojūtį, sukelti vazodilataciją. Taip, kas nelabai patinka žmonėms, todėl galbūt iš praktikinės pusės kasdieniam vartojimui, ypač dienos metu, nėra labai praktiškas papildas. Todėl vėlgi, taip, jis tikrai yra labai naudingas, bet vėlgi kalbant net apie patį niaciną, jeigu žmogaus mityba yra pilnavertė arba jis vėlgi neturi gretutinių ligų, dėl ko įsisavinimas B grupės vitaminų galėtų nukentėti, aš manau, kad nors daliai žmonių tikrai nerimauti dėl niacino stokos nereikėtų. Tikrai nereikėtų. Bet jeigu mes vėlgi paimsime tam tikras rizikos grupės, jeigu kalbėsim apie kam galbūt nereikėtų vartoti perteklinai niacino, tai mes galim galbūt, aišku, labiausiai paminėti ir onkologinius pacientus, kur niacinas gali būti arba draugas, arba priešas. NAD molekulė gali būti arba draugas, arba priešas, todėl vėlgi žaisti su papildais, kurie yra nerekomenduojami arba nepasitarus su gydančių gydytojų, tikrai asmeniškai nerekomenduoju. O kaip susiorientuoti tiem, kurie žino, kad jų labai dideli poreikiai? Tarkim, intensyviai sportuojantiems, juk jūs turite didelę patirtį su šita žmonių grupe.
vėlgi, visur bus sekimas reikalingas. Taip, mes turime sekti būtent vitaminų poveikį žmogaus organizmui, kad ir kalbėsim apie savijautą tą pačią. Jeigu mes matome, aišku, tų pačių kraujo tyrimų atlikimas, rutininės kraujo tyrimų atlikimas, tai yra būtiniausias dalykas, ko mes labai dažnai vengiame ir atidėliojame. Ir padaryti kraujo tyrimus kartą į pusmetį arba kartą į metus dažnu atveju neužtenka, jeigu mes norime matyti rezultatą ir pamatyti būtent kaip tas vitaminas įsisavinamas ir ar jis yra įsisavinamas ir kokį poveikį bendrai turi organizmui. Nes taip, tie patys sportuojantis labai daug reikalauja B grupės vitaminų, moteris dar daugiau dėl vėlgi ir tų pačių kraujo netekčių didesnių, jeigu mes kalbėsim apie ištvermės sportą. Ir vėlgi, kiekvienu atveju mes galime iš karto skirti didesnės dozes. Dažniausiai taip ir būna, bet vis dėlto visada yra siekimas reikalingas, mes negalime skirti tas dozes ir pamiršti apie jas ir sakyti vartok ir nevartojas ir viskas. Ne, vis tiek turi būti siekimas, turi būti atskaita, ar būklė pagerėjo ir ką reikia daryti, kad galbūt šiek tiek ir tų pačių papildų mažiau vartoti, galbūt moderuoti tą patį krūvį, mitybą, kad kažkokį balansą ties to surasti. Jau nusprendus vartoti, suvokus poreikį papildyti vitaminais B, kaip rekomenduotumėte išsirinkti kiekį, formą, kaip susiorientuoti toj didžiuliai gausoj, kuri šiuo metu rinkoje? Tai vėlgi, jeigu mes kalbėsime apie tam tikras ligas, tai dozuotės yra iš tikrųjų rekomenduojamos, prie skirtingų ligų jos yra skirtingos ir čia jau ir pasikonsultuoti su gydytojais specialistais reikėtų, taipogi atsižvelgus ir į esamą koncentraciją B grupės vitaminų pas mus kraujyje, kad ir nuo to pradėti. Kokią formą rinktis, tai vėlgi skirtingos yra formos, dažniausiai rekomenduoju rinktis aktyviasias formas, kaip ir tas pats B12, kur geriau rinktis jau metilkobalaminą negu ciankobalaminą, kuris bus geriau įsisavinamas, o galbūt labiau pasakyti, kad jis yra natūralesnis mūsų organizmui, lyginant su ciankobalaminu, kuris yra pramoniniu būdu pagamintas. Čia kaip lyginti folatus ir folio rūgštį tą pačią, kodėl yra nerekomenduojama sintetinė folio rūgštis, tai tas pats ir pavyzdžiui su vitaminu B12 arba vitaminu B6, pavyzdžiui, taip. Tai vėlgi, tai yra tam tikros aktyvios B grupės vitaminų formos, kurios yra geriau įsisavinamos ir kurios yra saugesnės mūsų organizmui. Ir aišku, tada jau tik pats sekimas, kuris turi būti daromas gydytojo priežiūra arba jau aišku, pačiam pacientui irgi nieks nedraudžia padaryti kraujo tyrimų, vėlgi tikriausiai ne visi, kurie vartoja B grupės vitaminus, eina pas gydytojus, nes tai yra toks universalus papildas, kuris kaip ir vitaminas C, blogiau nebus, pavadinkim. Taip, tai gali patys ir išsitirti taip pat B grupės vitaminų koncentracijas savo organizme ir kaip ir pradžioje pokalbė minėjau, yra tam tikras didelis skirtumas, ką mes tyriam arba ar tyriam B grupės vitaminų koncentraciją plazmoje, ar tyriam B grupės vitaminų taip pat tokią tariamą koncentraciją taip pat ląstelėse, nes mes galim, pavyzdžiui, vėlgi, imant apie tą patį B12 vitaminą, mes galime ištirti tam tikras medžiagas kaip metilmalono rūgštį arba homocisteiną ir jeigu jie yra padidėję, tai jau sakys mums, kad pačioj ląstelė kažkas yra ne taip, kad pačioj ląstelė trūksta B grupės vitamino ir nevyksta sistemingai pas mus procesai. Taip, todėl vėlgi tam tikrų metabolitų ištyrimas gali parodyti, kas yra ten viduje. Ne kas tik išorėje, o kas yra ir viduje. Kas vyksta. Edvardai, nežinau kaip jūs, bet aš savo klinikiniai praktikoje be B12 vitamino koncentracijos matavimo, minėto homocisteino, kurį vėlgi išpopuliarino turbūt didesnę dalimi laboratorijos, nelabai matau kitų vitaminų matavimų. Kaip jums atrodo, dėl ko taip yra? Vėlgi čia yra tik mano nuomonė, kad yra du dalykai. Tai pirmas, kad tikriausiai nėra universalaus sprendimo, koks metabolitas yra būtent tas tinkamiausias matavimų, kuris apriektų viską, tai yra pirmas dalykas. Antras dalykas, tai yra verslas, turime suprasti, kad viskas pas mus turi dalelę jo. Ir trečias dalykas, aišku, tai yra patys žmonės, nes mes turim suprasti, kad vėlgi kainuoja viskas, mes galim daryti brangiausius tyrimus, tikrai jų yra. Tik kai mes sužinom jų kainą, tai šitiek rankos krenta. Tai visada, nors asmeniškai, tai pradedu nuo bazinės pradžios. Nemėgstu skirti visko, nes kartais tai prasmės neturi. Paskiriam pradžią, matom, kas yra, įvertinam kliniką, simptomatiką žmogaus, tada mes jau galim spręsti, kaip giliai mes privalom eiti. Vėlgi, nes su tais pačiais metabolitais nemanau, kad visiems jų reikia visada tirti.
Ir tik pagal kliniką arba esamas galbūt nuokrypius kraujyje arba tas pačias ligas, jau tada imamasi būtent tų rimtesnių veiksmų, kalbant apie tyrimų paskirimą. Na, tarkim, jeigu kiekvieno iš B grupės vitaminų koncentracijos matavimas kraujyje kainuotų panašiai kaip, na, tarkim, kaip vitamino D, ar dažnai matuotumėt? Manau, dažniau. Tikrai dažniau matuočiau, nes tikrai, nors kartą į pusmetį, tai tikrai galima būtų išsimatuoti, ypač rizikos grupės. Arba žmonės, kurie serga lėtinėmis ligomis, tai tikrai tuos tyrimus galima būtų atlikti. Čia kaip vėlgi nukrypus nuo temos apie tą patį cholesterolio ir lipidogramą, kuri mums parodo dalį tik tiesos, bet kita dalis lieka tokia nežinoma šiek tiek. Na ir dabar turbūt reziumuojam. Tai ką patartumėt, žmogui, kuris, pavyzdžiui, iki šiol vartojo savo pasirinkimu B grupės vitaminus, galbūt kokią nors žinutę, į ką jis galėtų atkreipti dėmesį, jeigu nusprendė vis tiek vartosiu, kažkaip man jie tinka, kitam pirkiniui. Į ką aš atsižvelgsiu? Tai pirmas dalykas, tai yra vėlgi du pasirinkimai. Arba gydytojo specialisto konsultacija ir pagal jo rekomendaciją pasirinkami papildai. Antra rekomendacija, arba vėlgi žmonės pas mus išprusė ir tikrai gali paskaityti ir daug sužinoti internete, to tikrai neslėpsiu. Ir imlūs žmonės tikrai gali rasti ir ten daug informacijos. Vis dėlto pasitikrinti vėlgi tikriausiai geriau su gydytoju specialistu būtų vertingiau negu pačiam daryti tam tikras išvadas. Antras dalykas, nesiekti to, kad papildai turėtų labai didelės koncentracijas, jeigu pas mus nėra gretutinių ligų galbūt arba specialaus poreikio tam, kaip ir sakiau, kas yra daugiau ne visada yra geriau, tai yra tas dalykas. O trečias aspektas, tai nepamiršti, kad B grupės vitaminai yra plačiai paplitę mūsų mityboje. Ir jeigu jau mes kalbėsim apie bendrą sveikatingumą, tai mityba visada stovės aukščiau negu tie papildai. Todėl atkreipti dėmesį į mitybą ir apie tam tikrus aspektus mūsų gyvenimo, kurie išeikvoja B grupės vitaminų baseinus, vadinamus kaip tas pats stresas, taip, nemiga, kurie labai išeikvoja B grupės vitaminus, mums to nesuvokiant net. Taip, atkreipti tokius paprastus dalykus, vėlgi, apie kuriuos mes kalbame, tik kažkaip vis dėlto mums nesigauna jų sutvarkyti. Tai mano palinkėjimas būtų toks, kad vėlgi žmonės bandytų eiti į tos pagrindinius aspektus, kalbant apie bendrą žmogaus sveikatingumą ir ilgaamžiškumą. Taip, mes galim net tai taip pavadinti prieš imantis vartoti bet kokių papildų. Dėkui. Aš savo šito pokalbio susiformavau kai ką naujo mano požiūrėje, tai aš sakyčiau vienas atidumą parenkant formas, nes, turbūt nežinau, ar yra būdų, kaip nusistatyti, ar aš gerai aktyvuoju savo kūne, iš vienos formos paverčiu į aktyvę, bioaktyvę formą vitaminus. Na ir galbūt dar tuos matavimus labiau pasižiūrėčiau, nes man nėra iki galo aišku, kaip įvertinti kokybiškai ląstelės apykaitą. Dėl to turbūt ir aš lygiai taip pat rekomenduoju visiems kliautis mitybą ir tik tada jau, jeigu akivaizdžiai nepavyksta surinkti arba yra kliuviniai pasisavinimui, tada jau pildyti. Tai dėkui už pokalbį. Ačiū Jums, Algė. Ačiū labai.